Man net labai sunku ir apsukti šitą kamerą, kadangi taip prisirengęs, kaip koks kosmonautas esu. Šiandien minus 25, rytas tiesiog nuostabus, einu iš savo bendrabučio ir prieš mane yra tiesiog neįtikėtini vaizdai, kaip ir kiekvieną rytą. Puikus Kaunas priešais, kuris visas toks baltas, nuostabus. Pažiūrėkit, kas čia vyksta. Taip pat va, vienas Kaunas prieš vienoj pusėj nuo manęs, kitas kitoj pusėj nuo manęs. Taip pasilgo šito tokio oro, kai viskas labai šalta. Ir šiandien kaip tik pasitaikė, kad minus 25 ir mačiau vėjas. Vėjas toks, kad jutiminė temperatūra yra minus 34. Tai ir šiandien būtent keliausim daryti vieno įspūdingo dalyko, tai daryti ledo grėžimų. Ir ten matuosime saulės radiaciją po vandeniu, bei žiūrėsime, kas ten yra gyvi, kokie organizmai. Ir panašiai, tai ten turėtų būti daug gyvų įvairių kopiopodų vadinamų. Bent jau vakar sužinojau, tai būtent jų reikės ir ieškoti. Laukia nuostabi tiesiog diena, laukia nesulaukia. O dabar eisiu toliau, o kaip kosmonautas, visas belenkaip toks storas. Bandau pakelti ranką ir nežinau, jaučiuosi kaip ten, kai būna Far Cry, tokie dideli žmonės su flamethroweriais. Jie tokie turi didelios kaukės, visi būna story. Ir va dabar aš toks jaučiuos kaip tankas, toks visas. Mano visa ranka ir turi... Mano rankoje yra didelė pirštinė. Stelmo tarno ranka yra būtent tokioje milžiniškoje slidinėjimo pirštinėje. Ir tai tiesiog tu jausi. Nežinau, prisimenu vaikystę, kai taip buvo apsirengę visas su tokio kombinezonu milžiniško. Tai va, galima tik grožėtis vaizdais. Grįžtame į savo nuostabios aprangas ir šiandien varysim gręžti ledą. O turėsim gražus. Tai va. Nuostabioji biologijos praktika Arktija. Net niekada negalvojau, kad tai bus, bet dabar tai realybė ir netikėtina tiesiog. Labai smagu. Oh, this is for conductivity. I think light. Isn't that for light, but plastic thing? I don't know. Dabar matuosime įvairias charakteristikas. Pradant vandens laidumą elektrai, taip pat aišku vandens šviesumą po tokiu storu ledu. Vėliau matuosime chlorofilo koncentraciją, ką reiškia, kiek ten dar vyksta įvairių procesų ir panašiai. Tai tokia vat, pirmoji mūsų išvyka tokia, labai trumpa. Tai maždaug taip viskas ir atrodo. So it's just because it's so cold, so the core is
bending, we cannot do anything about it, but of course it should hang up straight. Yeah. It does not. Nothing we can do about it right now. So what you will do is simply that now you're measuring, putting this further and further down. But remember, it's under the surface of the water. Yeah. Right? Otherwise it doesn't make sense. And there's no indications on it, so you have to use one of the rulers to give it 10 centimeters or whatever. It, you can take one of the short rulers as well. And then lower it down, and then you turn this one on. I think it's on. Yeah. And then it reads out the light. So now you can see there's a number there. Yeah, sort of, and it's because of the cold, it cannot show, so it says it's lux, and it says it is kilolux. Can you see that? Yeah. If I now blind it, it says something different. Yeah, it says lux. Yes, and one thing that is very important is to see when it changed from kilolux to lux, and it does that without warning. So therefore, you have to keep an eye on it, as long as you put this one down. Yeah. And that's let's see, our ice is 120 centimeters thick, so we want to measure. Good job. So plankton is here. Arktis yra tokia vieta, kur aišku yra žiemom labai iššauta ir tai, manau, yra akivaizdus dalykas. Bet vienas iš tokių pagrindinių dalykų yra tas, kad čia labai sunku kažkokius tai daryti įrašus. Nes baterijos miršta praktiškai iš karto, ypatingai tokiu oru kaip dabar. Aišku, viskas gali atrodyti labai gražiai, nes už Kaunų matosi tokia kažkokia tai saulės matoma žara ir panašiai. Ir visas oras atrodo visai gražus, va, danguje dabar šviečia mėnulio pjautuvas. Ir šiaip oras toks atrodo labai ramus. Bet dabar taip pat yra velniškai šalta, minus 25, šiek tiek atšilo 1 laipsnį. Taip, ką norėjau pasakyti, kad tikrai yra sudėtinga daryti kažkokius įrašus, nes viskas sušalo praktiškai momentaliai. Aną kartą, kai dariau įrašą paskutinį, tai baterija numerė po kokių 2 minučių. Aš aišku visada nešiojas dar 2 ir ten taip labai giliai po kombinezoną pas save esu pasislėpęs, kad tos šildytųsi. Bet nu ką ten, daug nepaimsi, daug tokių dalykų nepadarysi, tai rytoj planuoju žygiuoti, tai paimsiu, aišku, dar tokius šildytuvus rankom, tai tikiuosi padės. O ką šiandien nuveikėm, tai buvo labai įdomu, nukeliavome į tokį fjordą, Advent fjordą, ir ten darėme grėžimus, ledas buvo labai storas, 135 cm gylio, storio. Ir iš ten paėmėme įvairius vandens mėginius, pamatavome šilgylius ir panašiai. Dabar iškart grįžome į laboratoriją, nes dabar kaip tik grįžtu iš universiteto. Ir pačio laboratorijai matavome, na, pradžioje aišku viską profiltravome, kad turėti
chlorofilo A mėginius ir bendro vandens produktyvumo mėginius. Tai niekada šiaip nebuvo taip, kad man patikdavo darbas laboratorijai, ypatingai universitete. Man labiau patikdavo kažką tai skaityti, ten galbūt kažkokius praktinius dalykus, kitus daryti kokie. Bet čia atrodo taip labai viskas įdomu, nes turi daug iš tiesų prasmės. Nes Arktija apskritai yra toks dalykas, kad kiekvienas parametras turi kažkokią tai įtaką čia esantiem gyvūnam, čia esančiai gyvybei. Ir kad ir dabar atrodo yra žiema, tas ledas yra velniškai storas, šalta, bet net po to ledu yra labai daug gyvybės. Dabar jau yra 5 vakaro ir visas tas mokymas vieną dalyką užtruko visą dieną. Ir tai bus dar sekančias 4 savaitės iš tų dalykų ir dar vėliau 1,5 mėnesio ir dar su vienu dalyku. Ką galiu pasakyti? Smagu, žiauriai smagu. O dabar penktainis, keliausiu namo ir tiesiog atsigulsiu. Negaliu lysėtis dėja, turėsiu dirbti. Tai va, ko gero jau pamatyt, kokios yra mano studijos, ką mokausi. Tačiau taip gavos, kad vietoj to, kad šiandien turėčiau mokytis antram reportui, tai mano studijos kaip ir nutrauktos dėl to visokių koronaviruso dalykų. Tai dabar darau video ne iš savo kambario, kurį temptai mokiausi, skaitau mokslinis straipsnis, bet iš Longyearbyeno ledyno ledo olos. Tai dabar turėsiu daug laiko iš tiesų čia savarankiškai mokytis ir galbūt daugiau eksplorinti. Tai tokie jau įdomus metai, tai 2020 jie negali iškeliauti atostogauti, kitiem atšauktos kažkokias tai darbo išvykos, o man atšauktos studijos. Būna blogiau, bet nustojau patirti, ką reiškia pasaulio lygio lauko praktika ir organizacija. Bet aš neliūdžiu, nes turiu dabar daug laiko ir tikrai džiaugiuosi būdamas čia viduje kažkur tai ledyne. Žiūrėsim, ką toliau pavandysiu nufilmuoti, kadangi čia tikrai yra daug dalykų, ką galiu papasakoti, ypatingai iš galbūt žmonių gyvenimo, bet taip, dabar gyvenimas čia sustoja, taip pat visi skrydžiai į snowboardą atšaukti. Iškeliauti irgi negaliu, nes iš Norvegijos neišvykčiau Lietuvą, na ir gal gale tikrai nenoriu iškeliauti iš čia, nes čia dar daug ką yra ką nuveikti ir daug ką išmokti ir pamatyti. Tai tiek, linkėjimai visiems, kaip ir po kiekvieno video, visiems mano draugams ir jo, viskas bus gerai. Blogi periodai kažkokie taip praeina, na bet jo, pasimatysim.